Pirmasis blynas top 16 etape prisvilo. Eurolygos vicečempionai įrodė savo pranašumą. 76-84 ir sėkmingai pradėjo antrąjį etapą. Mačą taiklių tritaškių iš krašto pradėjo Paulius Jankūnas. Po to dvi atakas sėkmingai užbaigė Dainius Šalinga, tačiau Makabi taip pat nesnaudė. 7-6. Tuomet Tel Avivo ekipos naujokas Demondas Maltis įsūdė du tritaškius ir visam pirmajam kėliniu išvedė geltonuosius į priekį. 12-7. Mantas Kalnietis metimu iš vidutinio nuotolio ir Marko Popovičius tritaškius sušvelnino skirtumą iki 2 taškų. Į Keito Langfordo 2 reidus link krepšio identiškai atsakė Kalnietis ir DC. Visgi po pirmų 10 minučių Makabi pirmavo 23-16. Vos prasidėjus antrajam kėliniui svečių persvara pasiekė 2-ženklę ribą 26-16. Žalgiriečiams pavyko sumažinti skirtumą iki 8, bet Makabi puolimo mašina veikė puikiai. Langfordui ir Maletui kartu surinkus 9 taškus, varžovų pranašumas pasiekė 15 taškų, 39-24. Po Dėlininkaičio baudų atsigavo ir Žalgirio puolimas. Puskablį metus Robertui Javtokui ir greitą ataką sėkmingai užbaigus Kalniečiui pavyko priartėti iki 10 taškų. Tačiau Makabi vėl šovė į priekį, 46-32. Popovičius išprovokavo pražangą ir sumetė baudas, o Kolinsas įsmėgė 3 taškį. Visgi paskutinę ataką taikliai užbaigė veteranas Teodoras Papalukas, grąžinęs savo komandai 11 taškų persvarą, 48-37. Trečiojo kėlinio pradžioje Javtoko dėjimas ir jo perdavimas Jankūnui suteikė vilties. Deja, pora apmaudžiai neatkovotų kamuolių po netaiklių varžovų metimų virto taškais į Žalgirio krepšį, 43-54. Tada Šalinga tritaškiu pradėjo sėkmingą Žalgiriui atkarpą, kurios metu netrūko ir netaiklių metimų, bet buvo puikiai ginamasi. Po Milovano Rakovičiaus 2 taškio ir Popovičiaus baudų metimų kauniečiai priartėjo iki 4 taškų, 50-54. Svečių gretose įsižaidė Sofoklis, surinkęs 6 taškus ir vėl grąžinęs 2-ženklį pranašumą Tel Avivo komandai. Jam neketino nusileisti Rakovičius, po kurios 7 taško iš eilės ir dar 2 Popovičiaus baudų iki varžovo teliko žingsnis, 64-61. Iki tol telėjęs svečių puolėjas Deividas Blu 4 kėlinį pradėjo porą sudėtingų, bet taiklių metimų. Tačiau DC pataikė iš 3 taškų zonos, o po to iš vidutinio nuotolio, 66-68. Dar kartą neatsikovojus kamuolio Maletas įsmeikė 4 savo 3 taškį, tačiau Popas irgi sakė tuo pačiu, 69-71. Teisėjams neįskaičius Rakovičiaus metimo, Kolinsas prasižengė prieš Langfordą, kuris stojo mesti 3 baudos metimų. Kitos atakos metu Jankūnas gavo 5ją pražangą ir likus žaisti 40 sekundžių, Makabi pirmavo 80-74. Po minutės pertraukėlės Popovičius prasiveržė ir dar uždirbo pražangą, bet baudos metimas buvo itin netikslus. Tel Avivo Makabi šventė pergalę 84-76. Paprasčiausiai kažkur nedadirbom ir jie pasinaudojo mūsų klaidom, paprasčiausiai užpuolė, sumetė 3 taškį, užbėgo, sumetė taip, dėl to ir gavus. Smulkių dalykų pritrūko smulkmenų, kurias turėjome vykdyti. Bet varžovas buvo įveikiamas? Be abejo buvo įveikiamas. Matėt, kad aišku, pirmą dalį blogiau sužaidėm, antrą dalį truputėlį geriau ir viskas buvo dar mūsų rankose. Varžybų nugalėtas sprendės pasinę minutę, bet kadangi padarėm tokių mažyčių klaidų, kur leidom jiem lengvai užpulti, atkovot kamuolius, dėl to jie ir laimė. As I spoke before, we have a lot of talent inside of the team, you know, but with that talent we cannot win. With that talent we can make a difference in a certain situations in the game. We didn't play enough energetic, enough dedicated to the defense, enough concentrated and focused to the defense in the first half. We simply raised the confidence of our opponent, which is generally good team, so there is no need to give them an extra credit in a home court to compete them. Second half, we step back on a court. There was a couple of breaking points in the second half where the game can go on our side. We had not a smart, not a stable and calm decisions. And when you have such opponent like Maccabi, you're supposed to be punished. Žalgirio ekipoje pasižymėjo aukštaūgis Milovanas Rakovičius, pelnęs 15 taškų. Marko Popovičius pridėjo 14, Dežuano Kolinso sąskaitoje 10 taškų. Makabi ekipoje pasižymėjo Demondas Maletas, pelnęs 15 taškų ir pataikęs net 4 tritaškius.